Силяо! Здорово! Викс, дорогая! Цик! Hello, Distra. Здорово. Sveikas, Dario. Tai va, žaidžiame Race Wool. Ar kaip ten? Race to Wool, ar... Kažkoks šiam metas irgi tipo, rinksim Vilną. Mes lenktyniavome prie Arna ir Liuda. Ir mes turime laimi tą komandą, kuri surenka 3 Woolo greičiausiai. Tai ten yra žemėlapis. Ir čia kam patinka taisyklės, pasiskaitykit čia, susipauzinkit video. Ja. Pavadinimas Slippery Slope. App numeris 4. Tai ką, pradedam? Nu, aš jam duodžiu linkiu svirti. Okei. Okay. Oh well. Nereik čia stovėti, aš tai nežinau kaip čia veikia. Aš irgi nesivaizduoju. Jie turi irgi, man rodos, tuo pat metu nulengti. Ups. Yeah. Oh yeah. What happened? Oh. Oh. Atsidarė tas... Okei, okay, tai va distro šį kartą... Normaliai. Nu jo, oh, ką tu padirbai? Ai, have no idea. Tai va, taisyklės, kad viską galima daryti, tik tais, žiūrėkit, yra tame esmė, kad mes negalime iš žemėlapio šonų lipti. Tai va, paimk. Ką čia aš? Nu, eina savo. Ką tu dirbi? Pala, čia game mode'as išjungtas ar ne? Jo, išjungtas, bent jau aš tai neturiu. Gerai, o, knygos, odos, klakas, auksėplingas, rožė. What the fuck, tasai? Arnai, rūky karbūzą. O, jūs jau šaudotės. Aišku, ką čia. Aha, Liuda. Liuda, jisai. Arna. Aš Liuda. Aš Arnai daug kirtau. Po vienais galėtų nusimti tos blokus. Pala, jisai nudauž... Klišas... Dar turi vieną. O klišas kaip... Aaaa. Dar raudona kepurė, grynas taikinys, gerai, nepamirškai visų torčių sumetinėti. Žė. Čia numiegam, tipo, ai, penešim. Negalim mėgoti, dabar žė, pasidaro modinius šarvus greitai. Jo, tu paėmėjai jo, aš paimsiu ten ir odos yra labai ir laikrodį daug. Pasiimk. Jo, pasiėmė laikrodį. Dabar visur užmetam po torčių porą, nes paskui prisimink, kai buvo vieną jo, kartą. Jo. Tai kas dar nežino, mes jau žaidėme kitą žemėlapį ir mes, na, taktiką žinom kaip čia. Jo, tai buvo live streamas. Ir mums nelabai ten pasisekė, bet dabar žinome jau ką daryt maždaug. Bet to mapas ne tas pats. Jo, tipas panašus, bet mapas kitoks. Tai aš jau savo armorus turiu, kaip tu, ar tavo pakaktų? Aš dar ne, galėtum padaryti iš tikrųjų. Aš pasiėmiau dar leather, nunešiu paskui kur nors toliau. Čia paliksiu pačias. Ir šitą neimtų tarpinių čestų lūto, kad galėtume paskui pasiimti. Jo, žinau, vis tiek dažnai mirsime čia. Ir atsargiant ledo, kad nuo ledo, kad būtų toriau, tai vėl vandens bus dafiga ir biški. Gerai, ateik duosiu šarvus ir dar vienas įdomus dalykas, žinai. Atsimini, ieškosime, žiūrėkit. Jo, mes turim planą, gerą planą. Mes turim planą, žiūrėkit, mes galime jiems trukdyti iš šono, bet išlipti iš va šito krašto negalim, tai... Na, palauk. Aš padarau štai šitą, eina savo. Man reikia, mes airono neturim, ne dar. Ir reikia pikeksų kažkokių. Gerai, čia. Pala, aš dar patikrinsiu čia, hatą biškį. Wow, jie jau pradėjo. Ką jie Nikai daro? Sprogdina TNT, aš to irgi pasprogdinsiu. Oh. Varyk. Nu. Tu šaudėk? Tu sprogdi, aš šaudau. Aš beveik įvalgę tam zemestę. Nušoviau. What the fuck? Jam nesusprogo, jis nespėjo. Nu, varai. Yeah! Žia, duodam. Mėgink su mažiau išsvies, jeigu taip išeina. Aš specialiai noriu, kad ko toliau, kad jų namas susprogdintų, ten yra... Fuck, per aukštai. Ai, nu, ten namas.
Jo. Kad jame nieko... Aš visus paėmiau tuos. TNT, jeigu ką. Kad jie nesprogdintų mūsų čestą. Gerai. Okay. Tu gal nori pašaudyt? Tu šaudyk, aš mėginsiu jį pataikyt. Jisai pats... E, smikit. O, turiu! Nice. Gerai, aš einu tada toliau žiūrėti, kas ten gero bus. Gerai. Daug o, beveik jų kenonos sprog... Fuck, gaila, nesprogs. Visas įdomumas baigęs, gerai, kas gerai, čia yra. Gerai, aš einu toliau žiūrėti. If a house is in a tree, is a tree house. Wouldn't a tree lapis in a house mine. Be a house tree? Radau kažkokį lapis mainą. Klausyk, aš į šitą chatą padedu TNT, jeigu mums prireiks čia, kur yra. Okei. Okay. Maisto pasiimkim. Damn. Pala, ten biški... Blam, reikės apšvietinėti visur mums, nepamirškim to tiktais. A, šmikis neina. Pingo TNT kenono, šmikė. Koks klišas aš, košmaras. Eina sau, kiek čia monstru! Jo, tu ten per daug turinį nuėk paskui kuriuos ir nepamirš torčių visų. Aš dedu, bet ten jų tikrai labai daug. Ką jau pasimokėm, tai pasimokėm. Wow. Žiūrėk, kad tai nepataikė čia, blemba. Gerai, aš pamėginsiu nuėti visus. Ką, jie toliau sprogdina, jie tipo nori sprogdinti. Haha, mes visą TNT vis tiek susirinkam, šmikiai. Bad chance. Oh my god. Gerai, šitą paliksim. Gerai, ką tu ten darai? Kaip sėkas? Torčinu visur. Jie bando... jūs mano dėžių... Ne, nu šmikiai, karo, čia dėžė susprogdino. Susprogdino? Bet TNT išliko, Fail. Gerai, matau, kad čia po apačio labai daug bus keivų, čia galėsim vėliau eit narašyti. Jo, mums čia reikia iškart praktiškai eiti, jeigu darom tą, ką buvom suplanavę. Aha. Palaš, esu kažkur... O, labai aukštai yra labai daug TNT. Suliotu kitą čestą čia prie įėjimą. Paimu labai gerą enchantintą svordą. Yra lankas geras. Jie nuėjo... Aš nežinau, kur jie nuėjo. Čia kažkur lygtais turėtų būti toks... Oh fuck, jau spiders. Golden apple. Villagers. Tau vieną paliksiu. Blam, reikia... Lapis lazūrai dėl levelio, bet aš pikekso neturiu. Turi pikekso pasidaręs. Dėl levelio? Jo, čia dėl levelių yra pikeksai. Jo, lapis lazūrai. Gauni XP nemažai orbų nuo jų. Reik kraftim vykla dienas. Man įdomu, kaip man tada reikia jo pikeksą pasidaryti. Aš crafting table čia turiu padaręs jau, jau ką. Okei. Okay. Čia biški aukščiau ten prie praėjimo, nežinau. O, aš kur tai tavęs, už tavęs atikbau. Okay. Gerai, čia kažką reikia daryti, kažkokį nuėjimą, aš to jau padarysiu nulipimą čia. Aš tada du medinius pikeksus padarau, nebent tu cobblestone turi. Neturiu. Gerai, du medinius padarau. Kur tu esi? Nusileisk į apačią. Ir lapis lazūri... Tu paskui neužkilsi, ne, užkilai. Žiūrėk, čia villagerius ponas. Jo, mačiau, čia išmečiau tavo pikeksą. Jisai lapis lazūri keičia į šitą... Gerausius? Jep. Ką tu man numetėjai? Pikeksą. O, matau. Nice. Aš tą biškį hatą pamaininsiu, kad gaučiau cobblestone'ų. Lama, žinai, man irgi to... Pirmą kartą game pritrūko man cobblestone'ų. Jauti, pirmą kartą absoliučiai, man reikia cobblestone'ų. Moniai, tai ne pirmą kartą. Juva. Gerai, Tu aš turiu su cobblestone'ų. Ir mums reikia, man rodos, šitam lygiai einu pažiūrėsiu, ar yra tas, ko mums reikia. Jep. Na, aš maininu jau šitą lapis lazulį. Uuu, ką dar radau? More TNT. Nice. Viršų yra labai daug TNT. Aš nešu čia į čestą prie šito įimo, čia yra toks prieglaustą. Aš man atrodo, tą lapis lazulį dės... Arba nors ne, ištreidinsiu ir tada padėsiu... Bet jis labai gerai yra dėl levelio, jo. Tu su tuo akmeniniu pikeksu maininė? Jo. Medienos gal turi dar daugiau? Oje, zombis iš nugaros. Nušoko. Gerai, treidinu... Oh my god. Pareinu. Ne, kai jis jau miras. Nebėra. Yra įtreidina. What the? What, na? Soundos, tai kaip nežinau. Žiūrė. Tas planeris gal yra kur nors, ne? Galima čia... Block of Emerald... Jo, žiūrėk, zombių spawnerį radau. Oh, really? Jo, išmaininai. Aš galvoju, čia nevelta, bet čia buvo.
Daug. Gerai, aš keliauju. Tu medienos turi, ne dar? O, va, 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 jisai čia. Jo, jo. Oje, ei, ei, dariau. Tau išikna pataikė. Mes, man atrodo, jiems tai. Arnas ir abudu iškirtam. Ne, nelupam, nelupam jų skeletoną, nelupam. Mes jūs abudu iškirtam. Nu, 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 nu. Good job, man, good job. Gerai, man atrodo, Steniai, nu dabar einam tulin žiūrėti. Pala, nai čia žiūrėk, čia yra apačia nusiridimas. Okei. Čia yra vanduo, aš padariau vandenį nusileist. Nepamirštam torčių. Oje, čia geras dalykas. Palauk, man reikia trumpam išeiti. Kur bėgi? Labai trumpam, ką tik atvažiavo svečių. Pala, aš pamėginsiu užsidengti save. Čia yra TNT ir yra... Aš to jau pat grįšiu. Okei. Nu velnės, ką čia dabar man padarius, man reik pikeksų geresnį, reik medienos ir reik pakilti man. Esmė ta, kad si mikrofoną galėjau simjūtinti. A, reikėjo medienos daugiau. Ir tas mane bėsina tas jų garsas tų villagerį. Kids, don't try this at home. Gerai, reikia medienas, medienas, medienas. Blokų statybinių turi šiek tiek cobblestone. Aha, jie negali dabar mūsų matyti beveik. Čia tegu mato. Padalniais. Jop, tararai. O, vėl grįžau. Dariau, tu kitą kartą mikrofoną užmutink, nes dabar... Aš tai nežadu iškirpti to, ką aš girdėjau. Gerai, gerai, nieko tokio. Gerai, aš nuėjau medieną surinkti, nes jis žiauriai daug medienos. Labai visko girdėjos. Nu, pusė velnių, iš tikrųjų, ir artėja naktis ir jau matau endermeną. Na, nu žinai, mums tai nieks nepranešė, kad labai daug svečių bus. O gaila. O čia, a, jie čia TNT susprogdina, aišku. Kaip pakiltis čia? Vandeniu, taip pat kaip atėjom. Ai, nu. Ir mūsų TNT Canon vieta pati tobuliausia. Kodėl? Kadangi nieks šitą nesusprogdino jos. Už nugaros tai karo čia trobos nebeliko. Dabar žiūrė, ar gal matėjai, ar jie yra šonose TNT, kur nors kur mes galėtume susprogdinti? Ne, nemačiau, žinok dar. Blam, bet tas labai... Nusu navagant. Nes mes turim tą idėją, tai manoma, jeigu... Gausim patys daryti, aš ir atstau namačiau čia kažkur pas juos. Maždaug, jeigu pas jų šone bus TNT, mes jį galim susprogdinti, tai yra pasidarius iš lavos. Ir jie vėl toj pačioj vietoj, kur šitą, kur jų ten, kur šaudinas, kur jie buvo mirę. Toj pačioj vietoj ir mane šaudo, bando pašaudyti. Nu, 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 nevykeli jau, nevykeli, nu, pataikėsi tai mane. Aha, jau išnešė į Vilną, ne? Iš ten Vilną? O čia už skeletonas į mane šaudo. No freaking idea. Ai, tiek to. Pašaus, pašaus. Nu, nu, nu. Tik pats žiūrėk, nemirk, gerai. Visus prajungiau. Karočia, kas jie do nevykėliai, o tokie nevykėliai? Jie kasasi taip pat ten. Kur tu esi, kur tu esi? Aš čia ore, ore, tai yra viršui, medienos gauna. O ten Vilna pačio yra? Man rodos, ne, ten Ironas ir mūsų materija, kurios mums reikia dėl to Canon'o. Kokia materija? A, jau pamiršai, nu dariau, dariau, dariau. Jo, bet kokia materija? Nu, mes galim sakytgi per video. A, nu jo, galim sakyti. Nu, tai yra lava. A, mums jos labai reikia. Jep. Mes... Tai yra... Pala, aš nematau, aišku, kur mes galėsim tai... Ai, viršui, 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 pačiam viršui. Jo, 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 mes, pažiūrėk, žiūrėk, čia pačiu yra kinti. Taigi yra Flaming Arrows Enchantas. Yra? Taigi su Flaming Arrow Enchantu mes galime pasidaryti. Kaip dabar nusileis man vieną aukštų žemiau, ten aš matau tą kambarį, kur yra Vilna. Kaip man įdomu, reikia mums gauti Flaming Arrow. Enchantą tai labai sudėtingai bus gauti jau. Pala, žiūrėk, aš man atrodo mačiau, mums reikia emeraldą rasti, mums reikia Block of Emerald rasti. Tu buvai matęs čia tokio? A, ne, aš pačio Emerald, Block of Emerald nebuvau matęs, bet mačiau treidą. Treidintis galima, gauni Block of Emerald.
Ir tada, oi, mane šaudo. Ai, tipo, galima, aha, supratau. Išsitreidinti flame arrowsą ir tada mes galim susprogdinti jų ten tą. Tuoj pažiūrėsiu, ar tai tiesa. Darai, flame vienas, flame vienas, mums reikia emerald rasti. Okei, okay. Mums reikia iš tikrųjų ironą irgi, žinok. Tikiu, aš pamėginsiu mainintis dabar. Jeigu ką. Tau reikia cobblestone pikeksą? Turiu cobblestone pikeksą. Ir turi, okei. Okay. Kažkur zombi ir mums irgi reikia kažkaip į žemiau čia nusikasti. Aš belia kur dabar maininu, mums reikia pamėginti rasti, jeigu randam emeraldo, tada... Taip. Žinau. Aaaa. Tada jų viršus krenta, tada net jie nereikia... tiesiai, žinok, nuskrido. Nusikasė pagal šoną iki apačios, aišku. Tai pala, mes galim juos šaudyti dabar, jeigu jie taip toliau jau ne, jau nusikasė tenai jie. Damn, reikėjo trukdyti. O šitas jo, ten, nu, bus zombių, kaip sakant, bet... Lava matau ir lava... Mums reikia lavas, ne? Ar tu nori enchantą keisti? Nežinau, mums arba tos... Nes antrovas mūsų lava būtų žymiai greičiau negu su tuo enchantu. Mums reikia emeraldo rasti. Nematai niekur emeraldo. Aš matau, kaip mums ten reikia... A, va ten buvom nusigavę, o kaip iki va ten dasigavę? Blema, nu čia paslėpto emeraldo niekur nėra. Rodos, iš nugaros pamėginsiu aš. Mums reikia nusikas, žiūrėk, žiūrėk, yra kambarys, tik čia, parodysiu. Na. Pirma Vilna, vat, yra čia po kairę žemiau, biški, matai, vat, tiesi beveik. Aha, pala, nematau. Tai mums reikia, vat, iki tenai, negalim per šitą tą stauną, kaip ten tai sudinasi, bedroką negalim nusikirsti. Mums reikia kažkaip iki to tenai nusikirsti, matai, kaip jie padarė, čia, kur tasai zombis stojo prieš mumis, jie nusileido per tą apačią ir paskui su vandeniu kažkaip turbūt mėgino. Na, aš su vandeniu, man atrodo, stoja tada nusileisiu. Aš ten kaip tik vandens bloką pašalinau. Taip, na, čia reikėtų pala. Kitą čestą šalia padėti, kad daugiau vietos būtų. O, spideris? Ateina, okei. Okay. Dabar žiūrėtų, da... Statybinių blokų reiks. Blema, mums kaip vandenį reikia tai padaryti. Žinau kaip galim vandenį padaryti. Mums kibiro reikia. Ai, ledą gali atnešti, bet aš tada blogai padariau, kad aš tą vandenį nuėmiau, bet iš kitos pusės gal ir gerai, žinok. Pala, toj sugalvosiu. Ten nusikasi, prie ten neprieis, nebent ten koks praėjimas yra, kurio aš nepastebėjau. O čia viršui, tu žiūrėjai, kas čia viršui, ne? Tai kažkokie praėjimai yra, chata matau pas priešininkus yra. O čia sniegas gali ištirpti. Žiūrėk, toj vandens bus. Gerai, tu ten dirbi, aš nuėjau čia chatą. Viskas yra vandens, leidžiuosi palei vandenį. Aš čia viršui, o arrowsų yra, torčių yra, redstone leverių, music disk. Man kas čia dar, golden apple, tai čia buvai tada, taip išeina, tai aš jį pasimsiu. NT, šiek tiek armoro, šitas armoras gal geresnis. Man įdomu, kur aš čia varau. No freaking idea. Protection 2, okei, šitą užsimesim. Farmer užsimetęs, ane esi? Jo. Ja. Aš to Feather Falling Boots užsimečiau, nežinau, kiek jie man padės. Lama, aš tikiuos, kad jie manęs nepamatys. Tu tenai tirda, ne? Aš ateinu, pažiūrėsiu, jeigu ką pridengsiu. Tu unikus bent matai, aš jų ne, aš tai ne. Aš tai irgi nematau. Lama, aš žiūriu iš viršaus, tu ten gali leistis. Teoriškai mes galim iki lavos levelio taip nusileisti tu vandenį. Nu, blem, aš tada pamėginsiu. Bet mums reikia irono, o irono mes galim kastis kažkur mačiau. Tik no freaking idea where. Na, aš jų tai nematau. Matau, liktais yra kitas nusileidimas dar ir ten man ruos irono yra. Galėsim aš kibirą pasidaryti. Aš esu grinai apačioj viskas. Ne, tu esi dar kita apačia yra. Lipimą pamačiau pas juos, prieš tai nemačiau. Blem, aš man atrodo čia visiškai... Nesąmoninga vieta. Taip, prie TNT Canono netoli yra, nu jie biški redstone mūsų numušė. Yra toks nulipimas per priekį. Ai, va. O bet ten kiek monstrų. Ir random creeper. Gerai, aš man atrodo, matau, kur reikia eiti. Ten matai, kur sienos yra stiklo, tai aš ten pamėginsiu. Tie, kas nutiko? No idea. Creeperis, avo, kur jie? Kur jie yra? Pačioj pradžioj čia, oi. Pačioj pradžioje? Jo, pačioj pradžioje čia kur laiptai yra. Eina sau! Jautim, atsisponino tamsioj skiliai skeletonas ir mane nušovė nuo to vandens. Tik tai vėl spėjau į vandenį lipti. Aš tai šaudau į juos. Nu, bent...
A jie su TNT sprogdina praėjimus. Kokius praėjimus? Aš tau sakau pačioj pradžioj, čia yra išlipk į viršų ir praeik nuo pradžios kažkur čia, kur medžių ferma buvo. Už TNT Canon'o. Yra laiptai ją pačią ir jie tenai Iron'o prisikas ir jie dabar su TNT bando kasinėti sienas. Oh well. Protingai daro jie. Ir aš toks klišas, kad aš nepataikau juos. Fuck. Blem, aš žiūriu dabar kur čia ką galima. O, kaip tik išėjo. Aš, nu bl... Eik tu namo agurkų rauti, po velniais. Kas buvo? Klišas! Taip bėsinu. Einam Iron'o, mums reikia Iron'o dėl kibirų ir armoro galėsim padorų pasidaryti. Jep. Tik reik statybinių blokų, tu ten paimtame čia, nors aš paimsiu. Blem, aš kol kas nieko ypatingo nerandu. Ateik čia, sakau, man reikės tavo pagalbos, ten yra, ko mums reikia. Tai jau. Tada iškylu vėl. Labai čia keistai jau. Arausų turim pakankamai visko, turim maisto, turim pakankamai visko. Pala, va, štai kur man reikia nueiti, matau. Ateik, sakau, prie Canon'o. Gerai, tai jau. Nepasigailėsi. Čia jie buvo, būtume abu gal sulupę nors vieną, aš nei porą pataikiau jų. Ir visi zombiai karo čia follow enough pagal juos tenai, pagal path. Pala, aš matau kažkokį tik tais... Tuoja, kai ką... Tu mane pamatysi. O ką jie ten daro, aš taip nesuprantu. Iron'o maininas ir kasasi kažkur, nežinau dėl ko. Nežinau šitą mapą per daug. Ten kažkas iš jų buvo miręs. Rodos. Va, radau kažką. Tai jau... Vūlas. Nice, sien nice. Vūlą turiu viskas. Gerai, nešk. Porą pasiimk ir nešk. Vieną Adrup mirsi. Užteks. Čestą kažkokį radau. Coal. Mums coal reikės, jo ironui reikės coal. Eina sau. Fortune 2 pickaxe radau. Blemba, nice. Aš man atrodo sučytinau, taip negalima daryti, bet... Nu... Būčiau nepadaręs ar būčiau padaręs, vis tiek tas pas būtų išėję. Netyčia užstačiau bloką iš už sienos. Žinok, sunku dabar man pasakyti, įsivaizduot, kaip ten vyks, ką tu ten padarėjai, bet... Nu, žinai, taip, už sienos blokų negalim statyti, aš netyčia padėjau, bet vis tiek užkutau nuo jo. Oh well, vis tiek tenka kilt vandenį man. Nu, tarkim viskas legaliai, jie nežino, jiems tai neskauda. Panašiai. Nieks nieko nedrįs atsakyti. Pratot, nieks nieko nesakot. Ne, jei man jis būtų padėjęs, tai suprantu, tada būčiau sučytinęs, bet vis tiek dabar padėjau ir nukirtau vis tiek nuo jo. Yra coal nemažai, jie tas coal nekasė, čia tas pikeksas. Ten gold matau ir Iron'o, jie Iron'o pakasė. Oi, blin. Miki, ar... O man įdomu... Kažką pataikiau? O ar galima bent nusilipti? Ateik čia į... Aš kylu. Aha, neinu žlipti jums šmykiai, a ne, ir kaip jūs dabar išeisit iš ten? Ir kaip jūs dabar planuojat išeit? Aš jums čia pašaudysiu, nu išlyskit, davai, nu. Aš jau viskas esu pakelęs viršų, tai nubulą padėsiu. Jo, padėk ir paskui ateik čia prie kopečių, prie... Ja, pačiam, gamba čia kur. Kur viršui mes turim tą TNT Canon, žiūrėk į apačią ir paskui šiek tiek dešiniau ir pamatysi laiptelis. No idea, no idea. Mes prie TNT dabar.